klausimas yra apie energiją. Iš tikrųjų yra du klausimai. Kaip išlaisvinti? Kaip išlaisvinti energiją ir kaip gauti energijos. Tai vienas iš jų yra ne į temą. Todėl, kad mes energijos turim tiek, kiek mes jos turim tiek, kiek reikia. Tai reiškia, kad nėra taip, kad mes paimam iš kažko tą energiją. Nėra taip, kad mes jos neturėjom ir jinai dabar iš kažkur radosi. Mes ją turim ir kiekvienas žmogus turi energijos, bet mes ją užblokuojam. Tai klausimas turėtų būti, kaip tą energiją išlaisvinti. Nes jinai yra. Jinai yra visose lygiuose, nemistifikuojant nieko. Ir, pavyzdžiui, atominiam lygiai energijos tiek, kiek nedidelė atominė bomba. Aiškiai, jeigu išlaisvinti visą energiją, kuri yra atomų branduoliuose, iš tiesų tai būtų toks visai solidus atominis sprogimas. Mes turime energijos cheminiam lygmenį, mes turime energijos ląstelių lygį, mes turime energijos, ta prasme, kad mes galim pakelti daiktus, mes galim nubėgti tam tikrą atstumą, nunešti savo kūno kažkur. Energija yra. Bet kartais mes jaučiam, kad nėra tos energijos. O ryte atsikeli ir energijos nėra. O paskui eigoje atsiranda. Ir tada klausimas pagrindinis, kaip tą energiją mes išlaisvinti galėtumėm? Gerai, jeigu mes jos turim, jinai yra užblokuota, tai ką tas reiškia metaforiškai? Nuimt blokus. Belieka tik atsakyti, kokius blokus nuimti. Ir čia yra daug dalykų ir daug lygmenų, bet pavyzdžiai. Visada nerimas arba baimė slopina energiją. Nes emocijos, pavyzdžiui, baimės emocija, jinai yra skirta tam, kad sustabdytų žmogų nuo veiksmo. Aišku, mes iš baimės kartais puolam, bet šiaip baimė yra skirta tam, kad mus sustabdytų nuo to, kas yra pavojinga padaryti. Tai tas reiškia ką? Baimės energija šiuo atveju, jinai sumažina energiją iki tokio lygio, kad mums būtų saugu. Mes ją išeivojom, kažką padarėm, mums yra saugu, viskas, energija dingo. Reiškia, pavojus dingo, dingo energija. Mes galim, jeigu apie emocijas, mes galim supykti ir atsiras energijos. Sportinis pyktis. Ir jūs matote, aikšteliai sportininkai, jie išlaisvina energiją. Bet iš kitos pusės tas destruktyviai veikia ir organizmą, ir mūsų psichiką. Tai pyktis nėra ta emocija, kurią mes galim nuolat naudoti. Mes ją galim, bet mums nuo to nieko gero. Tai pagrindinis dalykas, matyti čia, žiūrėti, gerai, kas kelia nerimą arba baimę ir tada pašalinti tuos dalykus, kas mums tą nerimą kelia. Nes, pavyzdžiui, nerimas yra tai, kas mūsų sustabdo nuo veiksmo. O gal nepavyks? Yra verslo idėja, aš niekaip nesiryžtu to daryti, nes o jeigu nepavyks? Arba yra dvi ir aš nežinau, kurią pasirinkti. Tas nerimas, jis užrakina tą energiją, jis neleidžia veikti. Gerai, praktiškai ką daryti su nerimo? Tai pasitikrinkim realybę. Pirmiausia, tai aišku, ar nerimas turi kokį nors pagrindą? Ar tikrai verta nerimauti? Dažniausiai tai viskas yra gerai, ir nieko blogo neatsitiks arba negali atsitikti. Kitas būdas, iš kitos pusės mes galim prieiti. Mes atsakykime savo klausimą, kas bus blogiausio atveju. O tas blogiausios scenarijaus parašymas, jis irgi išlaisvina energiją. Išlaisvina dėl to, kad mes žinom, kad blogiausio atveju vis tiek viskas bus gerai. Tad mes kalbėjom truputį ten apie pozityvų mąstymą, buvo minčių. Tai šiuo atveju čia atsiranda konstruktyvus mąstymas, mes sakom pozityvus kartais. Tai reiškia, kad bet kokiu atveju aš išgyvensiu. Ir paradoksas yra, netgi tada, jeigu aš parašau, kad viskas bus blogai, bus taip blogai, kad blogiau būti negali. Netgi tokio scenarijaus parašymas, jis irgi sumažina nerimą. Kas netiki, gali pabandyti. Kokiose sunkiose, nerimastingose situacijose parašyti blogiausią scenarijų. Jūs pamatysit, kad nerimas kažko tai imtis arba veikti, jisai sumažėja. O kaip yra, mes nebūtykėm save tada tam blogajam scenarijui? Ne, nebūtinai, čia svarbiausia, koks yra mūsų lūkestis. Aišku, ko mes tikimės. Nes, vėlgi, lūkestis arba tikėjimasis gali būti blogų dalykų. Nes jeigu aš bijau, tai iš esmės aš noriu, kad taip atsitiktų. Nenoriu, aš to bijau, bet aš vis tiek traukiu tos dalykus.
kuriuo aš bijau. Dabar, jeigu baimė arba nerimas sumažėja, tai natūraliai sumažėja ir trauka tų blogų dalykų, neigiamų. Tai čia atvirkščiai atsitinka. Mes pradedam mažiau traukti kažką tai neigiamą, tai mes neprogramuojam savęs. O ką daryti, jeigu žmogus negali atpažinti nerimą? Žino, kad galbūt yra nerimas, bet nesupranta. Nes būna tokios situacijos, kad atrodo, ko čia man nerimauti, viskas gerai, bet nerimo vis tiek yra. Čia yra, logiškai mes sakom, o dėl ko nerimauti? Tai čia mūsų protas sako, viskas gerai bus, dėl ko nerimauti. Bet emocija vis tiek yra. Tai nesigauna taip paprastai. Tiksliau, ne visada taip paprastai yra, kad aš paklausęs savęs, o dėl ko čia, kad nėra dėl ko nerimauti. Nu, tas nerimas dings. Ne. Jeigu jis yra, mes turėtumėm eiti ir žiūrėti, kas kelia tą nerimą, dėl ko aš nerimauju, kas gali būti blogai. Gali būti, kad nerimas neturi konkretaus objekto. Mes nesuvokiam, dėl ko mes nerimaujam. Yra nerimas, ko nerimas? Nežinau. Bet jis bet kokiu atveju jisai tą energiją stabdo. Tai čia sunkus klausimas, čia nėra taip paprasta. Tai mes turėtume mokytis atpažinti emocijas ir tame tarpe nerimą. Reiškia, ką aš jaučiu, arba kad aš dabar nerimauju. Vienas iš būdų yra atpažinti gynybinės reakcijas. Per reakciją aš reaguoju kažkaip, veikiu ir iš to, kad aš ginuosi, aš galiu suprasti, kad yra nerimas arba baimė. Vienas iš tokių būdų. Tai čia atpažinti savo tas įprastas specifinės gynybinės reakcijas. Jų būna įvairiausių, bet tokios populiariausios. Mes puolam kitą žmogų, mes kaltinam, tarkim. Mes galim, atvirkščiai mes galim pabėgti iš situacijos, irgi gali būti gynybinė reakcija. Mes galime sakyti taip, o padaryti ne, čia irgi gynybinės reakcijos pavyzdys. Mes galim racionalizuoti, mes galim įrodinėti, kodėl to nereikia. Ne visada tai yra gynyba, bet gali būti. Jų yra daug. Visą eilė. Bet mums reikėtų mokytis tas savo specifinės reakcijas atpažinti ir mes iš to galim suprasti taip, aš nerimauju. Kokie klausimai gali padėti suprasti, dėl ko nerimaujam? Mes turbūt nukrypstam dėl to, kad mes darom prielaidą, kad uždavinėdami klausimus protu, mes galim visada tą nerimą pašalinti. Kartais taip, bet labai dažnai ne. Nes mūsų nerimas jis gali neturėti tokio aiškaus apčiuopiamo pagrindo. Ir tada tas klausinėjimas, jisai nepadeda. Tai reiškia, protu aš suprantu, kad nieko blogo neatsitiks, bet vis tiek bijau, vis tiek nerimauju. Viskas, ir mes esam pakibę. Ką daryti? Grįžtam atgal, tada prie energijos. O kaip tą energiją atpalaiduoti? Vienas toks labai svarbus dalykas – mūsų pačių motyvacija. Motyvacija tai yra, kaip labai man reikia. Ir jeigu pastebėjot, tai kada mums labai kažko reikia, tai tada energijos yra kiek norim. Netgi žmogus, kur atrodo, jis neturi tos energijos, jis prislėgtas, arba užspaustas, arba užsispaudęs. Jeigu tik tai koks nors pavojus, arba kažkas, kas jam labai reikalingas, taiga atsistoja prieš auditoriją ir pasako kalbą. Arba istorija gera apie močiutę, kuri populiari labai dažnai skamba. Močiutė išnešė iš trobos dėžę, skrynę, kurią po to atgal, kai jau gaisrą užgesino, nešė 4 vyrai, nes dviese negalėjo panešti. O jinai viena ištraukė. Aš nežinau, ar teisinga ta istorija ar neteisinga. Kažkokį pagrindą matyt turi, bet kiekvienas iš mūsų arba esam stebėję patys, arba esam dalyvavę, kaip tie, kurie turėjo tos energijos. Tai reiškia, kad jeigu mums labai kažko reikia, tos energijos atsiranda daugiau. Gerai. Tęsiant tą, tai labai paprasti dalykai prasideda po to. Jeigu mes darom tai, kas mums nelabai patinka, jeigu mes darom tai, ko mes nelabai mėgstam, nelabai norim, tai energijos visada yra mažiau. Ir mes sugrįžtam prie tų klausimų, kuriuos mes jau aptarinėjom, daryti tos dalykus, kurie iš tikrųjų patinka. Daryti tai, kas yra mano, daryti tai, kas man reikalinga, kas man tinka. Ir tada visada bus daugiau energijos. Ir čia mes vėl sugrįžtam, darbas turi patikti. Paprasti, trivialūs dalykai. Bet kai pasidairai, kiek žmonių daro dalykus dėl to, kad reikia.
Ir tas reikia arba aš turiu, jau dėl kokių priežasčių reikia ir dėl kokių aš priežasčių turiu tą padaryti, ten neturi reikšmės, gali būti 206 variantai atsakymų, bet niekada nebus tos energijos tiek daug, kiek jos mes iš tikrųjų turim realiai. Ir čia visada verta klausti, gerai, ar tai, ką aš dabar darau, yra mano, ar aš noriu tą daryti, ar man dabar to reikia. Čia labai paprastas jau mūsų apkalbėtas klausimas. Didelė dalis energijos mūsų, kurią mes turim, jinai yra užstrigus mūsų organizme, mūsų kūne. Nu, metaforiškai. Čia ilgai reikėtų kalbėti apie mechanizmą, bet mūsų organizme yra chroniškos susikaupusios įtampos. Kas buvo pas masažistą, greičiausiai jam kažkada pasakė, sako, žiūrėk, pas tave ten pečiuose įtampa arba kojose įtampa. Kartais tas, tarkim, skausmų pasireiškia. Nu, skauda. Bet skauda vien tik tai dėl to, kad tam yra įtampos. Tai dabar tuose įtampose, irgi metaforiškai kalbant, yra užstrigusi energija. Nes tie raumenys nejuda. Jie nedirba. Ir iš čia ateina labai irgi svarbus dalykas, jeigu mes darom kažką su kūnu, tai tas irgi mums padeda turėti daugiau energijos. Ir čia dėl įvairių priežasčių ir visokiam prasmėm. Žmonės, kurie užsiima jogą, tarkim, čia yra darbas su kūnu. Gali būti sportas irgi. Žmonės, kurie sportuoja, jie žino, kad jeigu tu sportuoji, tu turi daugiau energijos. Tas lengvai paaiškinama fiziologiškai. Kita vertus, jeigu mes judam ir sportuojam, tų įtampų tam tikrose vietose yra mažiau. Dabar, jeigu mes visą laiką kartojam kažkokį tai judesį, tai tas vėl gali sukelti tam tikras chroniškas įtampas. Tai reiškia, kad sugebėti išmokti atpalaiduoti kūną, atpalaiduoti raumenis, atpalaiduoti organizmą, vėl atpalaiduoja energiją. Tuo pačiu. Kitas svarbus dalykas, mes turėtumėm gyventi cikliškai. Tai reiškia, įtampa, atsipalaidavimas, įtampa, atsipalaidavimas, įtampa, atsipalaidavimas. Tai mes taip dažniausiai tą darom. Miegam, ilsimės, dirbam, miegam, ilsimės. Bet bėda yra ta, kad dažnai aš matau žmonės, kada jie nepailsi iki galo. Jie negali atsipalaiduoti, nei psichologiškai, nei fiziškai. Ir tada, kas atsitinka, jie nebeturi tiek energijos, nepakyla ta kreivė aukštyn, jie negali atsipalaiduoti ir kreivė mes turim ne tokią įtampą atsipalaidavimas, bet mes turim kartais visiškai tiesi. Mes matom prie savo žmogų, kuris neturi energijos. Tai reiškia, sugebėti savo gyvenime turėti tą ciklą. Jis būna trumpalaikis, dienos ciklas, pavyzdžiui. Kad mes turim leisti savo pailsėti, pavyzdžiui, psichologiškai pailsėti arba fiziškai pailsėti. Ir tada mes galim daugiau padaryti. Įtampa ir atsipalaidavimas. Irgi šitas ciklas, tiek fiziniai pratimai, tiek psichologiniai, jie irgi išvaduoja energiją, jie atpalaiduoja. Ir tada mes galim padaryti žymiai daugiau. Žymiai daugiau dalykų. Kiti dalykai, kurie irgi užblokuoja energiją, tai pasipriešinimas. Pasipriešinimas tam, kas vyksta, pasipriešinimas pasikeitimui, pasipriešinimas kitam žmogui. Tai jeigu aš priešinuosi, realiai aš užsiblokuoju ir užstringa energija. Aišku, aš galiu, jeigu aš jaučiuosi puolamas arba jau nesaugu yra, tai aš galiu turėti energijos duot atgal. Netiesioginė prasme. Bet po to, ta energija irgi, jinai labai greit nusėda. Ir jeigu mes priešinamės aplinkai, mes visada turime mažiau energijos. Ir atvirkščiai, tada, kai mes plaukiam pasroviui, mes neįkvojame energijos dalykam, kurie nereikia prieš srovę plaukti. Kas plaukia prieš srovę, jie žino, kaip tas yra. Fiziškai tiesiog, šokit į vandenį, plaukit. Kiek tu išeikvoji jėgų ir kiek nuplauki, pamatuokit tą, išlipkite iš vandens ir pagalvokit, jūs dabar turite energijos ar ne. Tai reiškia, atrodo, ir nieko nepadarei ir jėgų nėra. Plauk, tai kur tos jėgos išėjo? Išėjo kovojant su tose vietose, kur nereikėjo kovoti, su kuo nereikėjo kovoti visiškai. Ir tas bet koks gynybiškumas arba pasipriešinimas, jis irgi slopina energiją. Jinai užstringa, jinai nejuda.
Ir ne kažkokia tai mistiška energija. Vienas žmogus pasakė, aš sako, fiziką studijavau, žinau, kad kosminė energija neegzistuoja. Sako, aš astrofizikas esu. Ir nekalbam apie kosminės energijas, mes kalbam apie paprastus dalykus. Žmogus turi energijos ar ne? Jis turi drive ar ne? Dega akis, nedega akis. Ir mes labai lengvai atpažinsim, vat pas tą žmogų nedega akis. Kodėl nedega? 6 priežastys, dėl ko taip yra. Daugiau negu 6. Kitas dalykas, mes dalį energijos išeikvojam ir jinai irgi blokuojasi tuo pačiu. Kada mes kalbam, pavyzdžiui, apie dalykus, kurių mes negalim pakeisti. Sėdi 4 žmonės, politikuoja. Ne vienas iš jų nėra politikas. Apie ką šnekėti? Kodėl mes kalbam apie dalykus, kurių mes negalim pakeisti? Mes kalbam apie tai, koks yra blogas premjeras praėjęs, mes kalbam, koks yra dar blogesnis šitas premjeras, mes kalbam apie tai, kaip prezidentė blogai elgėsi, o šiaip kokia prasme apie tai kalbėti, jeigu tu nieko negali pakeisti. Bet tame užburtam rate, kada mes sukam mintis arba kažkokius tai veiksmus, kur nieks nesikeičia. Mes prie to stalo galim kalbėti 4, paromis, mėnesį galim sėdėti. Kas pasikeis? Niekas. Jokio rezultato. O energija, jinai tai sukasi tuo ratu. Mes ją eikvojam. Nėra taip, kad mes ją labai eikvojam tą energiją, bet jinai niekur neišjuda į jokį veiksmą, į jokį darbą, į jokią kūrybą, nejuda jinai. Jinai sukasi ratu. Tai reiškia, žmogus, kuris yra nepatenkintas ir atsuka tas mintis nepasitenkinimo. Taip, jis neturi tiek energijos, kiek jis galėtų turėti. Tai viskas susiveda į tai, kad mes tos energijos, mes jos turim kiek reikia. Bet kiek. Kiekvienas žmogus turi. Nėra žmogaus, kuris neturi energijos. Tik tai nuimti blokus reikia.